draugai, matau jūsų jau 30-40. Labas vakaras visiems. Kaip visada, didelį pirštą, pliusiuką, gerai mane matot, gerai mane girdit. Šiandien stengsimės efektyviai, naudingai kartu praleisti laiką. Ką reiškia Virginijų veikia? Veikia. Taigi, matot, girdit gerai, man reikia iš daugiau atsakymų, iš daugiau žmonių. Kol kas nematau, matau jūsų komentarus. Kaip galvoju, smagu, ne, kad tai pasikeitė, tiesiog toks progresas įvyko technologinis, kad vat, galim taip bendrauti, komunikuoti, neišėjant iš namų, fantastika. Ačiū Facebook'u, ačiū YouTube'u, ačiū viskam, kas vyksta. Taigi, palauksiu, kada prisijungs daugiau žmonių. Taip, ok. Gerai. Veikia, viskas ok. Gerai, Daiva, Karoli, ačiū. Good. Taigi, kol dar jungitės, tai Ingrida, ačiū, taip, super, draugai, ačiū. Ačiū, draugai. Šiandien, nu, kaip visada, stengsiu kažką pasakyti tokio naudingo, ką jūs galite paimti, panaudoti savo gyvenime, pasiekti savo tikslų, nu, tap laimingesni ir įvairūs instrumentai, kurių iš tikrųjų mūsų visiems jų reikia, trūksta dažniausia. Dėl to mes save lavinam, skaitam knygas, mokinamės, tobulinam save, kad tap geresniais, jo, savęs pačių versija geresnė. Ir kol jungitės, draugai, taip, ok, labas visiems. Šiandien irgi va taip kalbėjom, pietavom, kalbėjom, diskutavom kaip įdomiai, ne, kad iš esmės, čia gal ne taip ne į tėmą, bet ne į tėmą šios dienos tėmą, bet iš esmės žmogus nesikeičia. Nu, pavyzdžiui, aš skaitau ten be abejo ir filosofiją, ir išminčius, ir tą patį Epiktetą, ar Aristotelį, ar dar kokį nors Hipokratą ir taip toliau. Ir iš esmės problemos pa žmogų tos pačios. Dažniausia brandos taka, stoka, psichologinės, emocinės, arba va to tokio trūkumo, išsivyšimo, evoliucinio trūkumo, ne asmeninio. Nesuvokimo, kas dėl ko vyksta, kodėl nesiseka, nesugebėjimo susitvarkyti su savo gyvenimu. Tai jeigu tarkim tiem filosofam, išminčiam, kurie buvo tikrai savo laikų didžiausi, protingiausi žmonės, turtingiausi žmonės, kodėl problemos tos pačios pas žmogų? Ir, žinokit, aš šiaip žinau atsakymą, sakau, čia ne į tėmą, bet man tokia, va, šiandien buvo kaip ir suvokimas toks ir pamąstymas apie tai, o tai be abejo keičia mano gyvenimą, jūsų gyvenimą, taip ir vyksta pokytis, transformacija, kada tu kažkas suvoki, tai vietai įeina, užkabina, tu tą išanalizuoji, supranti, pakeiti savyje ir tu tampi geresnė savęs paties versija. O taip vyksta asmeninė savijugda, va taip. Nesilygingi kostiumą ar marškinės, ne savijugda. Ir, na, kaip įdomiai, pažiūrėkit dabar, va, tai, jeigu tai pažiūrėt per paskutinius bent jau 100 metų, ne, ar 200 metų, technologinis proveržis kosminis, ne, nu, tiesiog kas vyksta dabar, kas ir jis dar greitėja, tai reiškia, išorė pasaulis keičiasi, automobiliai, Tesla, lėktuvai, į kosmosą skrendam, ne, kokie tik nenorite vyksta dalykai, bet jie išoriniai. O žmogus kaip su arkliu jojo, depresavo, prasigerdavo, pasikardavo, nežinau, žudydavo, vogdavo ir dabar. Suprantu, kaip įdomiai, technologija išorė keičiasi, o žmogus nesikeičia. Kaip manot, kodėl? Kas man atsakys? Aš priejo prie išvados savo asmeninis be abejo. Dar kartą, užduodu jums klausimą. Kodėl technologijos keičiasi ir iš esmės išoriai gyvenimas gerėja, nu, iš tikrųjų, saugiau, lengviau, atviros sienos, skrydžiai, mažiau ribų, galima viską išmokti labai greit. Yra visokiai vertėjai, dabar net elektroniniai, nereiškia, galima keliauti, gyventi, dirbti, bet kur, tiesiog yra didžiulė laisvė. Taip pat gali išsidirbti, akivaizdu, kad kiekvienas gali išsidirbti, kiek nori. Turėti, gauti, pasiekti. Bet vidui žmogus pats
turi tas pačias problemus, kurios buvo prieš 5000 metų ar daugiau, nu, nuo Biblijos laikų, sakykime, jau ten aprašė, ne? Vagia, svetimoteriauja, meloja, veidmainiauja, žudo, ne? Ir taip toliau. Tos pačios problemos. Atsakykit, kaip manot, kodėl? Kodėl? Kaip manot, kodėl taip yra? Pasaulis iš esmės gražėja. Aš nekalbu dabar apie tai, kad ten vartojimas, ten, kad, kaip aš, socialiniai tiklai naudojasi žmonių silpnybėm. Dėl to klesti. Nu, pagalvokit logiškai, kai socialiniai tiklai jokios naudos kaip ir neneš. O tokie, jo, žmogiškom silpnybėm, bet čia kita tema. Kaip manot, kodėl technologijos, jo, technika evoliucionuoja, o žmogus ne? Iš karto pateiksinsiu. Tai, kad aš moku naudotis telefonu ar kompiuteriu, tai ne mano sprendimas. Tai tiesiog, nu, man teko susiderinti, prisitaikyti, jo, adaptuotis prie besikeičiančio pasaulio. Tai ne mano sprendimas. Tai nebūtinai mane padarys va tokiu, kad aš nevoksiu, nežudysiu, ten būsiu laimingas. Nebūtinai. Kaip manot, kodėl? Taip, ok, Zygmas rašo. Nes tie, kas sėdi aukščiausia, nu, aukščiausia, sakykime, nu, tie, kas sprendžia žmonijos likimą, nėra naudinga, kad mes protingėtume ir būtume laimingi. Ok. Taip, Daiva sako, žmogus eina lengviausiai keliu, nenori pats keistis, nesupranta, kad galėtų. Daiva, tu jau šiek tiek pažengus tame ir supranti, kad tu jau esi pasiekusi tokį vystymosi stadiją, neįsižeiks, ne, kaip ir mes visi, nu, kažkokia tai vystymo stadija, žmogiškoji. Kai tu supranti, kad vienas iš strategijų būti laimingu, pasiekti savo tikslų, kurie padarys tave laimingu, prisimti atsakomybę. Ir kai tu šitą suvoki, tu prisimi atsakomybę ir atitinkamai tu sakai, nu ką, žmonės neprisimo atsakomybės ir nori eiti, kaip išeina, kaip gaunasi, tinginiauja. Nes jie galvoja, kad sėkmė, laimė, atsitiktinis dalykas, loterija, kazino. Čia Daiva biškai giliai, man reikia paprasto lengvo atsakymo. Čia labai gerai pasakė Zygmas. Dar pažiūrėsiu, o, gerai. Renata taip pat sutinku, kas mane padarė, tai koks aš esu, taip, šiandien kaip tik tema, tarp kitko, kaip man galima ir jums galima pasiekti savo tikslų, nu, bet ko. Tai tikslai toks skamba toks. Taigi, Zygmas arčiausia, žiūrėkit. O kas suinteresuotas, kokia valstybė, vyriausybė, korporacija, kad jums būtumėt laimingi? Tiesiog, aš dabar nekaltinu jų. Aš tai sakau faktą. Bet korporacijos, valstybės, vyriausybės suinteresuotos evoliucijoje, progresija. Jie suinteresuotos. Ir galbūt tokia ir yra jų misija. Aš dabar neteisėjęs spręsti blogyje, gerį, vat man, jeigu jie čia galvotų, kaip mane padaryti laimingu, kad aš pats nežinau, kas ne, nu, aš jau kaip ir po biškio suprantu, kas man yra laimė, bet iš esmės žmogus dažniausiai nežino, kas jį padarys laimingu, jis net nežino. Todėl visiškai teisingai, niekas per tiek 10 tūkstančių metų, iš esmės, tas, kas valdo žmonė, tas, kas atsakingas už visą tą, mūsų, nesakykime, ne tai kitą evoliuciją, bet mūsų civilizaciją, už mūsų ekonomiką, už mūsų visuomenę, jo, kur neša atsakomybę, sakykime, vyriausybė, valstybė, nu visi tai. Jie nesuinteresuoti laimingą žmogų padaryti. Jie nori, kad nebūtų revoliucijos, kad jie išlaikytų savo kėdėje, nu, ir atliktų savo tą misiją, kad ta valstybė ar kažkas, tai nežinau, nežlugtų, arba jeigu karas tai laimėtų, jeigu, arba išveng karo. Visiškai teisingai, per visą laikmetį, išskyrus pavienius žmonės, filosofus, psichologus, psichiatrus, kurie, nu, dažniausiai patys turėdavo vaikystės traumų, man labai keista, kai žmonės, kurie turi traumų, jie lipa ant scenos ir mokina žmonės, kodėl? Sužalotas žmogus, traumuotas, nu, tai jis turi pragyventi, su jums susitvarkyti, kam jis lypa ar dar kitus. Bet iš esmės nėra, jūs negalite vardinti, kad va žiūrėkit, va šitą vyriausybę, ar šitą valstybę, ar šitą organizaciją, korporaciją, arba įmonę, jinai daro žmonės laimingais. Iš esmės to nėra, net mūsų universitetai, švietimo įstaigos, jos nesiekia tokio tikslo. Tiesiog. Dabar aš jūs girdėjau nesenai, kad 4-5 metų vaikus jau verčia apsispręs, ko jie nori būti. Jau pasirinks savo. Tai aš nieko gyvenime nemačiau. Skirus tėvus, namus ir mokyklą arba darželį. Tai čia kosmosas, tiesiog visiškai. Tai bus dar 100% bus depresuojančių žmonių, nes ne savo vietoje. Taigi, todėl matau, kad jūs komentuojat. Taip, ok. Nespėjame, esame velnios pastas. Taip.
Taigi, todėl, draugai, supratat, kokia idėja įdomi? Nu, tiesiog aš svarščiau apie tai šiandien, priėjau prie tokios išvados, gal negalutinę, bet kad iš esmės niekada niekas ir nesakė man, kas tu esi, realizuok save, būk laimingu. Dabar, aišku, tas populizmas yra, ho, aš taim tikiu, ten akis žiba, davai, tu gali viską. Padėk man pasiekti tą viską. Ot, padėk man, duok man tunelį, laiptukus kažkokius. Tada, okei, okay, o čia man tie šūkiai tokie, lozungai, tai komunizmas, socializmas, dar fašizmas, o vis šūkiai. Mes superasė, arba mes ten Tarybų sąjunga, ar mes ten Didžioji Amerika, nu, koks skirtumas. Čia šūkiai. Čia šūkiai, bet mes matom, kaip gyvena, kiek, kokios situacijos, kokios problemos yra. Taigi įdomu, ne? Kaip įdomu. Ir todėl, nu, aišku, aš su to bandau pakeisti kur sistemos, kad galima būtų mokintis, kad suteikti tas žinias, kad tai kompensuoti galbūt. Nes man visada to pačiam trūko. Ir aš bandau tai kompensuoti iš tikrųjų. Kiek aš galiu, kiek mes galime, kas kartu su manim tai daro. Jūs galbūt darote irgi. Bet mažai. Kiek žmonių rūpinasi tą evoliuciją, progresu, tais visais ten pinigais, pasiekimais, kažką, kiek žmonių, milijardų, ne? Ir kiek žmonių rūpinasi būtent žmogiškoje tavo, kad tai būtų laimingas žmogus, išsivystęs, realizuotas, sąmoningas, kiek, palyginkit, nu turbūt 0,0,01% rūpinasi, o realiai turėtų susilaukti žmogų, nes evoliucija evoliucija, bet žmogus visgi labai įdomu, ne? Gerai. Čia viskas aišku susiję. Ok. Taip. Okay. Jo, viskas jūs gerai sakote ir už baimę ir visą tai. Taip, aš tai irgi transliuoju, kad visi šitie dalykai, kad mes keičiamės, be abejo, gerina pasaulį. Jeigu aš esu pozityvus, laimingas, realizuotas, atitinkamai aš tą transliuoju išorę. Jeigu aš esu koks nors ten ubagas, veidmainis, tinginys, alkoholikas, aš tą patį transliuoju ir aišku, pasaulį padarau blogesniu. Nu, atitinkamai, jo. Todėl faktas, kad taip gali būti. Bet, pažiūrime, noriu duoti jums keletą tokių instrumentų ir be abejo, superinį pasiūlymą, kuris prasidės baltasis penktadienis. Nu, žinot, man juodasis nepatinka, man aš vis kitoniškai mąstau. Nesimaivau čia ne marketingas, iš tikrųjų aš nemanau, kodėl turi būti juodas penktadienis, kodėl negali būti baltas, gražus, kai aš įsigiju kažką palankesnę kainą, tai ką aš noriu. Padarysim super nuolaidas visą parą, nuo 12 vakaro šiandien startuoja, 30 procentų nuolaida mokymo. Ir visgi grįžtam prie temos. Aš duosiu jums tokias gairias, kurias jeigu jūs pritaikysite savo gyvenime, savo versle, santykiuose, veikloje, tiesiog tai jūs tai pakeis, pakeitė mane. Kaip aš pradėjau mokintis? Sunku įgarsinti tokį sąmoningą. Nu, sąmoningai tokį pasirinkimą, žinot, aš supratau, kad gyvenu šiknoj ir dabar aš žinau, kad žinios mane išgelbės ir va dabar aš mokinsiuosi. Dažniausiai tai būtent norėdamas išlipti iš to šiknos arba iš tos kažkokios būsenos blogos arba iš to pasimetimo gyvenime, tu ieškai bet ko, bet kokio ten, kad kas nors padėtų. Nu ir kažkam pasiseka rast, sakykime, nu, jeigu jis nesustoja, ja? Nesustoja ieškoti, tai nepasiseka randa. Kažkas sako, ai, čia niekas man nepadės, pabando vieną antrą kartą ir sako, viskas blogai, nieko tokio, gyvensiu kaip gyvenau. Tai aš noriu jums duoti keletą gairių. Nu, tokių gairių, iš tikrųjų, instrumentų, kurias aš naudoju ir kur mes dažnai pasimaunam ar nenaudojam. Aš pastebiu, kadangi su žmonėmis dažnai dirbu, bendrauju, nu, aš daugybę, daugybę visokių dalykų. Žiūrėkit, pirmas labai įdomus dalykas, ką aš turiu danešti, tai yra, kad žmonės. Sugeba, vedami įvairių paskatų, bet nesugeba pakeisti kryptį. Tai atrodo taip, kad žmogus nusprendė kažkur ateiti, kažkur eiti kažkokį tikslą ir jis eina link jo. Bet po to pradeda jaust, kad tas tikslas yra blogas arba pasikeitęs, nu, arba ten nereikia nei eiti.
Labai geras pavyzdys, aš visada sakau, kad tu eini ir iš kur sužinai, pajauti arba to pasako kažkas, kas ten buvo, kad ten praraja ir tu žūsi. Ir žmogus tai pasako jam arba jis supranta. Ir jis sako, nu ką darysi, aš pripratau taip gyventi. Tai yra, kad aš eisiu ten, kur ėjau. Ir dar pradeda piktinti kitų, kad ką čia man, aš apsisprendžiau, aš varau iki galo ir taip toliau. Ir taip nueina į pražūtį. Tai toks labai galingas instrumentas mokėti keisti. Aš pastebiu nuolatos, kai žmogus sako, nu ką čia vėl įsimaivo, nu ką tu vėl pasako. Taigi susitarėm, nu turiu minėti, kad susitarėm, ne tai, kad nesilaikai susitarimo, bet tai, kad tu sakai, va atvažiuojam tenai, nedavažiavęs pusiaukelį, sakai, keičiasi kryptis. Jis sako, kodėl tu keiti. Aš nesakau, kad tu nesilaikai žodžio, kad nesilaikai susitarimo, jūs suprantat, ne? Aš kalbu apie jūsų gyvenimą. Ir va žmonės šitą labai nelankstus. Nekalbu dabar apie amžių, nekalbu dabar priežastis, kad kiti galvoja, ką kiti pagalvos, ašgi žmogus ten žodžio, bla bla bla. Bet jeigu tu kažką turi veiklą ir ta įmonė 3 metus merdi, kur tu eini toliau? Nu kur? Tai sustabdyk, subankrutuok arba uždaryk ją. O su ką žmonės pagalvos, aš netoks, tai ašgi nepasiduosiu toliau. Ir toliau elgėsi kvailai. O kai reikia pripažinti fiasko, jo, dar force majeure, dar kam, sakė, pripažinti faktą. Santykiai kažkokie, gi nebūtinai santykiai turi būti gautis. Jums va, turi pavykti iš pirmo karto, ar iš trečio, gal iš 15. Tai kam temti jos, nes ką žmonės pagalvos, nes aš doras žmogus, nes aš taip nesilgiu, ašgi pasižadėjau ir kentėti ir būti nelaimingu. Suprantat? Čia du paprastus, du pavyzdžius, kurie nuolatos aš jas matau, kaip jie nutinka. Tai yra nesugebėjimas pakeisti, krypti, jo, apsisukti. Pasukti dešinę į kairę ir taip toliau. Pagalvokite, tai žmonės labai labai retai tai naudoja. Antras, ką aš norėčiau pasakyti, kad, nu, kas buvo sekmadienį Alliance renginį, mentorius diena, jeigu jūs ne Alliance partneriai, aišku, visi prisijunkit. Antras dalykas tai yra, kad mes nedarom statymų, tai yra mes nebandom. Čia vėlgi, nu, didelė problema, kodėl? Nes, nu, mūsų laikys, kad mes nepastovus, ten gėdins mūsų įvairiai, kritikos ir taip toliau. Bet mesgi gyvenam savo gyvenimą, ne jie mūsų gyvena ir ne mes jų. Ir iš esmės jiems net nelabai ir svarbu ir kažkaip jiems atsilieps. Nebent ten kažkaip jiems reikės priimti jūs naujus, arba kažkaip prisiderim prie jūsų, arba jie gali tiesiog pavydėti, kad jums pradės sektis, arba jie nenori prarasti jūsų, nes tada reikės kažką jiems daryti. Nu, atitinkamai, tai tikrai ne jums yra naudinga. Tai vat ką reiškia daryti statymus? Matot, gyvenimas yra toks dalykas, tai ne kazino. Kazino aš pats vadovavęs, aš žinau, kas tai yra. Kazino visada laimi. Kitaip už bankrutuotų, jeigu žmonės laimėtų. Reiškia, atitinkamai kazino visada laimi ir pakankamai dažnai. Turiu ten daromi statymai, nu vis tiek atves į nuostolius. Akivaizdu. Bet gyvenime kaip nekeista. Statymai, tie statymai, bandymai, atveda ne prie nuostolių, o atveda prie laimėjimų. Ką tai reiškia? Jeigu jūs nesustojat bandyti, jeigu nesustojat, nu, aišku, be abejo, tobulėjant pačiam, tobulinant įgūdžius, bet bandyti 10, 20, 50, 100, 200 kartų, jūs kažkada jūsų statymas sužais. Ar tai santykiai, ar tai gyvenama vieta, ar tai veikla, ar tai karjera, ar tai aplinka, ar tai draugų ratas, ar tai atrasti savo sporto šaką, ar susikurti savo tinkamą dietą, mitybą, kad jausis gerai, turite tą svajonių kūną kažkokią, tai jūs turite. Ar šalį pasirink, bandyti, migruoti, važiuoti, gyventi ir atrasti savo vietą. Turiu, kai aš sakau, nėra nesėkmingų žmonių, aš nesu sutikęs. Aš sutikęs žmonės, kurie liovėsi bandyti. Tai va šitas va antras instrumentas. Tu aš pažiūrėsiu jūsų komentaras. Nu, čia tokios man, šiaip iš tikrųjų, man jos opios, jos man naudingos, jos man pakeitė. Dabar žiūrėkit, kaip įdomiai. Šitą dabar, kai aš pasakysiu tiemą, nu, aš tikiuosi, jūs visas paimat, apmastot, svarstot ir užmėgat mąstydami apie tai. Aš tikiuosi to. Labai norėčiau, kad jūs tai padarytumėt, kad jūs būtumėt laimingesni, geriau gyventumėt. Ne šiaip, kai aš čia sėdžiu aušinų būrną, ne? Kam? Nesaugi pasakau. Galėčiau savo pasilaikyti. Žiūrėkit, kaip įdomiai. Pasakysiu iš tikrųjų labai tokį svarbų dalyką. Pabandysiu per 2-3 gėrės, bet aš pasakysiu geriau dabar, pasigirsiu savo rezultatą. Kada aš to suvokiu,
ne 100%, bet sakykime 10-15%, gal aš ir dabar net ne 100% suvokiu šitą dalyką. Aš pradėjau patirti neįtikėtiną sėkmę, palyginus su vidutiniu žmogumi. Ir ta sėkmė nebuvo tiesioginė, ta prasme, sėkmė, kurie pasisekė. Tai buvo konkretus darimas, deklaracija, kad vat, aš tą padarysiu, aš tą sukursiu ir ėjimas link ten. Nu, sakykime, paimkite paskutinius ten 7 metus, ne, pavyzdžiui, nuo 14-13 metų, ne, kad aš sakiau, kad niekas nesimokins gyvai, tai yra, mokinsit visi online, visi sakė jokiais. Sakiau, kad padarysiu didžiausią online ir bendruomenę, ir universitetą, visi irgi sakė, kad nesąmonė, nu kas tu, ne profesorius, ten besilavinimo, ne psichologas, taip toliau. Toliau, jau dabar rašau 4 knygą, ne, viena knyga, aišku, yra manam, nu, vienam projektų aliansimui, bet 2 jau parašęs išleidęs, rašau, ne, tų knygų bus daug. Niekas irgi nepasakytų, kad tai gali būti. Dėka kokius instrumentų tai padariau, aš pasakysiu. Toliau, didžiausia online bendruomenė, didžiausia Lietuvoje bendruomenė, savykdo besidomančių žmonių. Toliau, rekordiniai ir pardavimai, ir pabaigusių testinių mokymų žmonių, taip toliau. Tai tik tai pradžia, tai ašgi tik pradedu. Taigi ne pabaiga mano, ašgi tik pradėjau. Tik pradėjau, nes tai yra nauja. Toliau, aš prognozuoju kažkokias tai sėkmės, dar padėdamas ir kitiems mano mokiniams, su verslai, su santykiai, su kažkokiu progresu. Ir jeigu jie taiko tai, ką aš sakau, jie patiria nenumaldomą sėkmę. Įsivaizduojat, kad aš sakau, pavyzdžiui, aliansimas procesas, kad mūsų bus ten 100 praeitais metais, buvo 200. Jo, šiais metais buvo minimalus ten 500, aišku, statom 3000, bet mes mūsų jau ten beveik 600. Tai yra jau didžiausia Pabaltijo bendruomenė uždara. Kodėl tai pavyksta? Yra, aišku, daug faktorių. Ne aš vienas toks čia viską darau, faktas, bet tik aš vienas, kuris deklaruoja, kas bus, aš jį arba sukuriu reakcijas žmonėse, tam tikras, arba esu toks, kuris pritraukia tam tikrus žmonės, įvairius, bet 99,9 nuostabi žmonės ir gerus. Faktas. Reiškia, mano asmeninis pokytis, mano žinios, mano kažkokie tai instrumentai nulėmė tą sėkmę. Jo, sakykime, sėkmę, bet tą pasisekimą ar kažkaip. Kuris, aišku, man jisai neįtikėtinai mažas ir jisai yra, nu, tiesiog visiškai mažiukas ir tai, ką aš noriu, ką aš siekiu. Bet jis yra, kuris daugelis stebina ir manau, kad daugelis iš jūsų norėtų, nu, sakykime, gal, nu, aš taip tikiuosi, ne, norėtų galbūt gyventi kaip aš, ar žinoti tik, suprasti kaip aš. Nebūtinai atrodyti kaip aš, nebūtinai turėti tokią pačią žmoną arba ten dar ką nors, ne, bet iš esmės, iš principo, tos pasiekimus, pasisekimus, tą laisvę, tas galimybės, tos kontaktus, pažintis ir taip toliau, jo, norėtų turėti. Aš irgi prieš 10 metų, jeigu dabar pažiūrėčiau save, aš tikrai norėčiau būti toks, koks esu, aš kuo toliau tu laimingesnis, kuo toliau aiškiau suprantu, ko aš noriu, kuo toliau man globalesni projektai, aš sakau, aš tik pradėjau. Tiesiog. Mano ateis laikas, kad aš pasakysiu garantuotai ir uždeklaruosiu, kad aš ateisiu į vienaragį, į Forbes, tikrai. Bus deklaracija, kol kas ne. Kol kas deklaruoju mažesnius dalykus. Ir žiūrėkit dabar, kas mane atvedė į šitą tašką. Ir šitas taškas, sakau, jūs dar nežinote, kas vyksta, kas priekyje numatyta. Jūsgi dabar, va, tu sėdėjai, Evgenijus pasakoja Facebook'e, kažką čia giriasi, ne, jums taip atrodo. Bet jeigu atsukt atgal, tai didžiausia, daugiausia, ten taip toliau, taip toliau. A, neblogai, bet taigi čia aš nenukritau šitą kėdę ar vietą. Taigi aš ėjau, tai yra tikimybė, kad tai, ką aš pasakoju, įvyks. Universitetas Lietuvoje, ne, kuris transliuos visą pasaulio online, taip toliau, ne. Tai įmanoma. Taigi, toliau važiuojam. Aš noriu, sakau, duoti tokių instrumentų, kuriuos jūs galite paimti, panaudoti. Žiūrėkit, kaip įdomiai vyksta. Aš tą pastebiu su žmonėmis ir tarp kitko mane va čia nudžiugino vienas žmogus, kuris, jo, man čia, nu, įdomiai, gerai papasakosiu gal kitą savaitę. Ir žiūrėkit, kaip įdomiai, kokią mes darom dažnai klaidą. Ir aš ją irgi darydavau, nu, tikiuosi, dabar jau darau mažiau. Mes statom ant pralaimėtojo visada, o ne ant laimėtojo. Kodėl ant pralaimėtojo? Aš nesileisiu. Aišku, mes geriau jaučiamės prie kažko, kurio nevykėlio, tada mes jaučiamės gerai, ar taip toliau, kurio kažkam nesiseka, mums sekasi, mums yra maloniau, bet čia ne apie tai. Mes galvome apie tai kažkaip progresą jūs.
apie didesnį, nežinau, gėrį jums, jūsų šeimai, ne, apie šviesesnį ateitį, įdomesnį, nestandartinį gyvenimą. Ir įvairių, emocinį, finansinį, čia nesvarbu. Bet esmė tokia, kad mes statom ant pralaimėjusio. Tai yra, mes kapstomės ten, kur mums nepavyko, to, ko mes nepadarėm, to, ko mes nemokam, pamirždami fokusuotis į tai, kas mums gaunasi. Tai būna, atrodo, įmonėse. Pas jūs, pavyzdžiui, yra geri, puikūs darbuotojai, lyderiai. Jūs sakote, tai tu lyderis, ok, aš su tais tinginiais, kurie vėluoja, kurie be atsakomybės, aš juos lavinsiu ir mokinsiu. Ir pas jūs viskas nukrenta. Taip pat aplinkoj pas jūs visą laiką norisi padėti kažkokiam sunkiai sekančiam, sunkiai, nežinau, kokiam nors draugui, draugiai ar kam nors, kuriam vis pas tavęs nesiseka, bet čiagi jo pasirinkimas. Ir tada tas pats įvyksta ir jūs individualiam, nu, tam pasaulyje, kur jūs darot kažką teisingo, jūs turit gerą rezultatą, metat tai ir pradedat daryti tai, kur jums nesigauna, kur nėra rezultato, tikėdamasi ko. Duodu pavyzdį. Aš tą dariau klaidą ne kartą, daugybę kartų. Pavyzdžiui, jūs, daug iš jūsų mokinosi pas mane. Ir jūs, pavyzdžiui, turėtų, pavyzdžiui, su emocijom nesusitvarkėt. Ir atėjot, praėjot mokymus, gavot metodikas ir susitvarkėt. Jūs pagėrėjo, jūs sako, ok, aš toliau netęsiu to. O tamgi yra kelias, į nauji iššūkiai, sunkiai, sudėtingesni projektai, ne, ir tos emocijos jas kyla, jūs sakot, ok, nereikia ten, bet man ten padėjo tap geresniu, todėl aš ką, to netesiu. Pavyzdžiui, santykiai. O, nežinau, vienišiai būna tarp toliau. O, mokinutės, nebūtinai pas mane, bet iš esmės lavinant save, kas yra santykiai, komunikacija tarp žmonių ir taip toliau. Įvairius ten aš duodu testų daug, kad pažinti, identifikuoti, koks žmogus, koks jūs, koks kitas. Ir jūs sukuriat geresnius santykius, geriausius santykius, kokie buvo jūsų gyvenime. Ką jūs darot? Nustojot mokintis. Nors tai jūs padėjo ten nueiti. Jūs sakot, ok, čia viskas ok, dabar čia kuisimės. Aš nuolat tas problemą, nuolat šitą klaidą darydavau nuolatos. Suprantat, būna, kad jums reikia kažką pasiekti, jūs gaunat žinių ir dar kažką pasiekit ir sakot, ok. Nestatot nelaimėtoje, nedaro toliau tai, kad dar daugiau. Santykiai gali vystytis iki begalinių lygių. Verslas gali aukti iki Forbes milijardinio jo kompanijų. Komunikacija, draugai turi galigi aukti, santykiai ateiti nauji žmonės, įdomesni. Tai yra, nėra ribų. Nėra ribų tam. Jūs kaip asmenybė galite pasiekti viską. Ir vat mes čia darom labai įdomiai. Man labai įdomiai. Ir tai aš jau net kažkur tai ir sakęs irgi sakau. Būna, kad eina žmonės, kas nors sako, ok, nu vat man kas dar sudėtinga, nesigauna, sako, gerai, kaip gyveni, geriau negu buvo prieš tai, gerai, dėl ko, nu mokinausi, dabar mokinėsi, ne, kodėl tu netisi to, ką tu darėjai, kas tau padėjo. Vat šitas sprendimas, šitas suvokimas ir elgtis, vat taip, statyti ant laimėtojo, jo, ant lyderio, sakykime, bet čia toks kaip vidinis daugiau toksai, kad jeigu man padeda sportas, sportok. Jeigu man padeda ten kažkokie veiksmai, tu tęsk juos didink ir didink. Bet mes kažkodėl metam tai. Jeigu jūs turit komandą, ten, nežinau, 100 žmonių, ten yra 10 lyderių. Ką daro žmonės? Jie su lyderis pabendrau, paskui pradeda tampytis, padėti tiem, kurie nenori nieko daryti. Čia kaip ir žinios, kaip ir žmonės, kaip ir viskas. Tai yra, kas neveikia, yra, kas veikia. Aš nežinau, kodėl, kur mus taip įdegė, kad mes kažkodėl tai fokusuojamės ne į tai, kas veikia, ne tai, kas gerai, o pastoviai kūčiamės. Ir čia pažiūrėkit, pastebėkit, kaip jūs elgitės, apie ką jūs šnekat, ką jūs žiūrit per teliką, įsijungit ir ką jūs žiūrit. Žinias, politikos, debatus, kas karka pola, koks skirtumas. Paskaitot kažkokią liūdną biografiją, skaitot kažkokias knygas, kur žmogus turėjo daug traumų vaikystį ir jūs tokie, o, ką tai padeda, ką? Sužinos kažką statistiką. Čia, žinokit, nu, kiek aš galiu per tam pusvalandį papasakot. Be abejo, galite užduoti klausimus kažkokius patikslinančius. Nes pakankamai sudėtinga tema. Pakankamai sudėtinga. Bet jinai atves mane į kosmosą. Jinai atves mane tikrai į kosmosą. Jinai atvedė mane tikrai, kur aš nesitikėjau ateiti ten prieš 10 metų.
po to, kai pradėjau suvokti, kad taip, yra atsakymai visus mano klausimus, yra sprendimai visas mano užduotis, yra viskas pasaulio sukurta, įgyvendinti mano visom svajonėm. Man tik reikia ką? Nenustot bandyti, daryti statymus, nesustot niekada mano kredo gyvenime, toliau naudoti tos metodus, tą žinias, niekada nesiliauti, nes aš irgi pastebėjau, irgi darydavau, susitvarkiau su emocijomis, susitvarkiau su ten, nežinau, su galva, okei. Okay. Čia ne liga, nuo kurios jūs pasveikot. Tai ne liga. Sporto salė geras pavyzdys. Negali ateiti pasportuoti metus ir paskui visą gyvenimą turėti puikų kūną. Negali. Taip pat protas. Kur problema čia? Problema tai, kad ta degradacija, jinai vyksta nejuntamai. O plus, kas vyksta išoriai, mūsų technologinis, technogeninis pasaulis, kur tos inovacijos, greičiai kokie. Mes labai greit degraduojam. Man labai patinka kaizen, o tie japonų technologijai, ne, kad susifokusuok kažką vieną ir tobulink iki begalybės. Aišku, gyvenime mes turim daug sferų, galim susifokusuoti ir 10 sferų, tai yra santykiai, tai yra vaikai, tai yra realizacija, tai yra savė, tai yra kūnas, protas. Mes galim daug. Ir mes turim tobulinti, tada mes būsim prieš akį. Mes nukentėsim nuo krizės, mes nukentėsim nuo kažkokių, nežinau, žmonių, nuo kažkokių įvykių. Būsim laisvi, nepriklausomi, jeigu mes naudosime šitą. Jeigu mes statysime ant, nežinau, ten to, kaip ten to, greičiausio arklio. Jeigu mes darysim statymą, aišku, ant savęs. Ir čia ne filosofinis klausimas, čia metodologinis. Čia išgyvenimo išlikimo klausimas. Aš matau, kaip žmonės, net ir pas mane, jei nesižeiskit, žinot, apie ką aš neku, tikrai... Aš jūsų nežinau, bet jūs tikriausiai žinot, kurie atėjo, gavo žinias, padarė proveržį gyvenime. Ir po to kažkaip tai viskas pradėjo grįžinėti į senas vėžes. Kodėl? Būtent todėl, kad aš pasakiau. Progresas, mokymasis, tai ne nulatinis, nesustabdamas procesas. Tik tada jūs galite eiti su pasauliu į koją. Kad jį aplenkti, ką aš visą laiką bandau porą metų į priekį, jūs nesivaizduojat, kokio proveržio reikia, kokios transformacijos, kokių pokyčių, kokių inovacijų galvoji, reikia pataikyti į trendą, pataikyti šiek tiek užbėgti. Užbėgti. Jūs nesivaizduojat. Ir todėl jūs turite laikytis, aš nesakau tik pas mane, aš principus pasakau. Čia tiesiog suėjau taip tiemą, kad gera kaina. Nuo 12 vakaro jums įsigyti mokymus ir nuolatos lavint save, plus aš einu į priekį, aš einu į rodau kelią, aš rodau, ką galim padaryti, pasiekti. Ir todėl būkite atsargus su tom, jūs negalvokite, kad, nežinau, knyga bloga, žinios blogas, ar dar su jumis kažkas nedaug dieve blogai, ne. Blogai tik tai tas sprendimas, kad kažkur tai pasimokinau, kažką išmokau ir dabar to gana. Šio laikmečių negana niekada. Ir čia neklausimas, sakau, kažkokio tai pasirinkimo, čia išgyvenimo klausimas. Aš matau, kaip žmonės, kurie gavo kažkokius įgūdžius ir jie galvoja, kad tai įgūdžiai bus reikalingi po 3-5 metų. Ne. Ką darysit jūs, kai bus krizė, ką darysit jūs, kai jūsų, ką jūs mokat, nebereikia pasaulyje, kiek reikės streso sveikatos padėti ant to, kad adaptuotis, evoliucionuoti ir ten 3-5 metus suprasti, kur suras savo vietą. Gal geriau visą laiką su nežinau, evoliucija, su pasauliu koja į koją. Ir dar sakau, dar yra ką veikti. Kaip sako, šiais laikais, tam, kad eiti kartu su pasauliu, valstybė turi bėgti. Neužtenka eiti. O jeigu tik sustoji, viskas. Neandertalietis. Taigi, gerai, pažiūrim, gal turit kokių klausimų. Ok. Va, Jurgita rašo gerai, sako, jo, mes turim visi naujausius telefonus. O savo telefoną patobulinam, jo, atnaujinam. O savo neskiriam patobulinim atnaujinimu. Jurgita, nu jo, tu pasakai visada gerai. Čia Jurgita pas mus iš Didžiosios Britanijos, Londone. Va, rašykite, jeigu norite sužinoti, ką mes duodam, su kuo mes dirbam, kaip mes keičiam, kaip mes keičiamės, kaip mes augam. Prašau, parašykite Jurgita. Jurgita, nemokama reklama iš tavęs arbatą. Angliška. Arba pusryčiai, tiksliai pusryčiai. Kai atskrisiu, tai pusryčiai. Taigi, todėl sakau, draugai, noriu, jo, iš tikrųjų, noriu palinkėti, iš tikrųjų, jums permastyti visą tai, pergalvoti, apmastyti, priimti tvirtą, ryštingą sprendimą.
Ir sakau, nebūtinai ir aš ne vienintelis pasaulyje, jo, tikėtina, jo, kuris duoda žinias. Aišku, tai, kas sukurta, yra, pavyzdžiui, ta pati Aliansų sistema, tai yra ne vienintelė pasaulyje, tokios nėra, tai čia jau nieko nepadarysi, nėra kito kelio, nėra kur nueiti. Bet aš gi ne šiaip aušinu burną, suprantate, man aš už jūs daugiau kovoju negu jūs patys kartais, aš taip man atrodo, kad aš už jūs. Kad jūs būtumėte laimingesni, pasiekę kažko, jo, realizuoti. Man atrodo, kad aš daugiau noriu negu jūs patys. Bet aš, aišku, jūsų nepriversiu ir namo neatvažiuosiu. Suprantat, kaip yra. Ir todėl sakau, mano žinutė šiandien va tokia. Pasinaudokit progą, taip be abejo, investuoti į save. Čia labai Jurgita gerai pasakė, kad aš visą laiką ieškau. Jūs nesivaizduot, kaip sudėtinga rasti naujų žinių, kad aš galėčiau sumokėti ir gauti kažką naujo, kas mane pakeis. Jūs neįsivaizduojat. Jeigu aš turėčiau tokią sistemą, nežinau, kaip Aliansimas, arba iš mokykla, arba mane, aš viską nupirkčiau, nes, nu, o kur dar taip sistemiškai, čiagi ne padriko žinios, čiagi ne šiaip savo. Kažką perskaičiau, nuvažiavau pas Tony Robinsoną, išmokau ir pasakoju, nu, taigi čia patirtis, plus deklaracija į ateitį, kas bus. Todėl, nu, man iš tikrųjų, žiūrėkit, kokie paprasti dalykai, ne, bet kaip juos sudėtinga pritaikyti. Ir jeigu jūs pritaikysit, tiesiog jūs aplenksit laikmetį. Va, šitas yra wow, čia wow, taip. Ir todėl man visada irgi svarbu, mes dažnai siekiame kažkokių ten gudrybių, instrumentų, panaudotų ten NLP, neuropsichologija, neurofiziologija, visokių tokių sudėtingų žodžių. O realiai reikia tik filosofiją savo turėti. Vat savo filosofiją, aš keičiu jūsų ką? Mąstymą. Keičiasi jūsų mąstymas, automatiškai keičiasi veiksmai. Nu, jau atitinkamai. Jeigu mąstymas neleidžia man, nežinau, vartoti narkotikų, gerti alkoholio, man nereikia save, oi, susilaikysiu. Čia. Ir vat mokymai keičia jus čia, pakeičia ir jums nereikia pastangų. Jūs automatiškai realizuojat save, augat, darot, wow. Vat. Gerai, pažiūriu dar. Jurgita, jo, gerai, good. Taigi, draugai, jeigu klausimų nėra, aš šiandien tiek trumpai apie viską išsamiai, metodologijos, technikos. Viskas yra mano mokymuose, aš sudedu knygose, mokymuose. Parašykit, kokių mokymų norit, kad ir čia su jumis susisieks komanda, parekomenduos, patars. Norit, parašykit privačiai, man įdomu, aš turiu situacijų, turiu problemų. Mes esam ta kompanija, kuri ir nuo pradžios veiklos, nuo 14 metų skambinam ir tiem žmonėm, kurie 14 metais, sausio mėnesį prisijungia ir baigia mokymus. Mes viso gyvenimo garantijos kompanija, įmonė, mokymų sistema. Nėra to daugiau niekur pasaulyje, o mes esam čia. Jūs su mumis, tada pirmyn. Viskas, su jumis buvo Evgenijus ir be abejo, tikiuosi rytoj jūs padarysite teisingą sprendimą. Įsigysite ir investuosite į save. Viskas. Ačiū, labanakt, mąstykit, keiskit mąstymą ir jums viskas pavyks. Ačiū, iki.